darote savo gyvenime, darote tai žinodami, kad esate lietuviais, žinodami, kad turite antrą tėvynę, galbūt net ir svarbiausią tėvynę savo Lietuvą. Daugelį jūsų vaikai kalba lietuvių kalba. Daugelių jūsų vaikai išsaugojo tą meilę ir ištikimybę Lietuvai. Mums mažai valstybei, mažai tautai, tai yra be galo svarbu. Vien žinojimas, kad jūs esate, kad jūs žinote, kad jūs kalbate, kad jūs dainuojate ir šokate lietuviškai, vien tai yra mums be galo svarbu. Todėl dar kartą visiems jums, jūs daugumos čia organizacijų atstovai arba vadovai, dėkoju už tai, kad išsaugojote save, išsaugojote savo vaikus, išsaugojote Lietuvos vardą savo širdyje. Ačiū. Gerbama ekscelencija prezidente, sveikiname jūs atvykusius į mūsų tarpą. Norisi šį susitikimą pradėti filosofo rašytojo Vydūno žodžiais. Mes Lietuvos vaikai stovėsim išdidžiai. Tvirta dora, rankoj ranka, visi už Lietuvą, tėvynę Lietuvą. Taip, mes visi esame Lietuvos vaikai. Ne tik tai tie, kurie esame šiame kambaryje, bet ir tie, kurie gyvena Čikagos apylinkėje, ir tie, kurie gyvena plačiuose Amerikos plotuose, ne tik tai naujai atvykę emigrantai, ne tik tai tie, kurie yra atvykę po antrojo pasaulinio karo, bet taip pat ir tie, kurie atrado prieglobstį Amerikos kontinente prieš maždaug 150 metų. Visi myli ir turi gyvą patriotizmą ir dega tėvynės meilę. Džiaugiamės, kad jūsų viešnagiai Čikagoje, kad vyksta, malonu jūs matyti mūsų tarpe, pasidalinti bendrais rūpesčiais. Linkime sėkmingos NATO konferencijos ir vilėmės, kur jau jūs dabar patvirtinot, kad NATO konferencija nutars, kad virš Lietuvos ilgalaikiai skraidys plieniniai paukščiai ir saugos Lietuvą. Linkime prasmingos viešnagės ir laimingos kelionės į namus. Šią progą norime įteikti puokštę gėlių, kurioje rasite visą padėką jums bei patriotizmo ir meilės žiedus tėviniai Lietuvai. Mes jau sėdėsim.